susirinkusių, sugužėjusių iš visos vieto parkliorų kolektyvų ant Dainavos krašto šventės, katroji šeimai švenčia 30 metų. Vakar jau pradėjom šventį, buvo kadrilius mandravojom ten visai kap, paskui jaunimėlis tie mums visai kap išakdzinoja, dar skoja sopa, kad į kur. Šiandien dienų pradėsime nuo ulbėjimų ir čiulbėjimų, nuo ūkavimų. Susirinkom labai gražiai Dineikos parkan, Katran yra daug visokių paukštukų, o žinau, kad visi kolektyvai moka ulbėti, čiulbėti, ūkauti kaip paukštukai. Tai nebus tas pasirodymas, kuris katras, nu, toksai jau, žinot, surežisuotas. Viską mes, kaip ir gamton, viskų mes darysim čia ir dabar. Jeigu dar ir kas nors iš jūs mokat daugiau paukštukų pamėgdžio tarkų, tai tada ir jūs prisijunkit. Tai taip skamba gyvi garsai ir čia išeina Birštono raskila su savo garseliais gamtos. Ir čia mes pakviečiam dalytę pas mus, kad rojimum viskų, viskų ir paporį skaptuoj su tuo miškutį būna. Sės dalytę, va, paprastai ir paporį. Sveiki gyvi visi, sulaiky Dainavon, kur viskas tep čiulba ir ulba. O kolgi tep čiulba, taigi visur matot aplinkui vieni miškai. Net ir palapiniai, ir tų reikia tarp pušelių, kaip norint statyti. Tai va, tep dzūkas išeina iš savo pirkelės, ogi miškas kašelė ant pėcies ir jau miškan jau zurza. Miško dzievulį tuo, kad pilnų kašalaitį prisrinktau. Išeidamas vėlgi dėkavoja miško dzievulį, kad o jei miško dvasios negirdi, tai kūciesiogiai girgėda jau savo zurzėdamas. Grybai, grybai, iš galvų duosiu duonos kavalkaitį. Grybai, grybai, iš galvų duosiu duonos kavalkaitį. Tepti iš ros. Ir žiūrigi po eglium jau grybas. Tai kitų grybi net atsiklaupis iš to džiaugsmo. Išbucuoja tris ros, viskų tris ros reikia daryti. Išbucuoja ir pasves, kad pilnų kašelaitį privestai. Kad pilna kašelaitė prikopti. Ir kalba vėl toliau su grybais. Grybelį, tu gėlala, uobolėlį. Tai kur tavo sesutės, kur tavo brolukai pasislėpi? Ir jau kapragi visa kašalaitė pilna. O dar tik lašai lietaus. Alio kur tį dzūkui tie lašai, jam reikia godno lietaus, kad palyt, kad gerai grybijas ir lėt.
tai jis vėl in lietų gvėl. Lietų lelyk, lyk, kap iš viedro pilk, pilk, lietų lelyk, lyk, kap iš viedro pilk, pilk. Ir jau girdzi, jau ir miškas, jau miški, valungėlė prisijungė jau, jau melata, lyk, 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 lyk. Gi žinot, kad dievulis prašė paukštelių, upikas, melata giniai, tai tep joj dar kaptas dzūkas laukia vis lietaus. O kukici paukšteliai čiūba, dar ir išgirsit visi šis paukštukų veseilio susirinkti. Dalyte, ale kap ateina tas pavasaris, tai paukštukai turbūt ir veseilės daro, kap turi būti čiūlba, ulba. Netgi Basanavičius yra prašęs, tai va tau, imk va jau, tu čia va jau imk, čia dar turi pasigri žvangutį, o lakštingalą. Kur tas žvangutis mūsų? Padainuosim gražią dainą, paukštukų veseilę, kokia buvo ten grožybė, paukštukų linksmybė, o ta kuosa be vainikė tekėti norėjo. Vanagėlis kavalierius ją vesti žadėjo. Kaip atnešė jai vainiką ir raciją sakė, davė kuosai labą dieną, tavo vaikai išneka. O ta varna pasipūtus, ketin svočia būti, tarė, šokti nemokėsiu, kerčioj pasėdėsiu. O žvirblukai, mažuliukai, ar elkėlę nešė, o ta lapė keturpapė ketin kukarkauti, o šarkelė ilgvodegė pyragą dalino. Vieversiukai, mažuliukai, jie gražiai išpėliavo, o dudutis lekiodamas ant būbno būbnavo. Kregždės, dručkas, geltonkasės dailiai šokinėjo, tie tilvikai kavalieriai jais gražiai vadžiojo. Tie tilvikai kavalieriai jauni jaunikaičiai, išsipustė, išsirėdė, gražus kaip ponaičiai. Visi buvo ant to baliaus, tik krapkos nebuvo. Vanagėlis ant tų krapkų, jis paktas be galo. O be kasai, kraitininkai, šarvo atvažiavo, šarvus rašė, lauką nešė, invežimą statė. O kielaitė gaspadinė šarvus suderėjo ir 30 skatikų ėmus išmokėjo. Kepuris pinigus mokėjo, vanagėlis kavalierius jam ir prikalbėjo. Kam jūs mano pačios šarvus taip brangiai surašėt? Nė dovanų jūs negausit, kurie skrynės nešat. Ant palydų in karčiama visi suvažiavo. Svočia piršlys ir jaunikis ir visa veseilė. Svotas būtų pamilėjęs savo geradėjus, bet nebuvo to geralo, ką visi norėjo. Šinkarnėlė nuo vanago, nuo mušti negavo, po tų balių, po veseilių gerai pagiriojo, galvoj užė, pilve burzgė, šiknoj baladojo. Ir kaip kitas skambėjo paukštukų veseilę? Įpradedam, parangė. Ir jis atsišaukė.
yra gandras. Garni, garni, pasupranta, gausi vardą kaip čia vanda. Garni, garni, pasupranta, gausi vardą kaip čia vanda. Iš šios gebutė dar gali, ar nematau, ar čia buvo, ar nebuvo. Kupu, kupu, tas dėdas taukų, patepsim ratus, važiuosim metus. Tu bičių gebutė atsišaukiau. Bet ir jinai nueina miegoti.